Sveiki, senosios kartografijos mėgėjai. Šiandien trumpai prisiminsime visiems gerai pažįstamo 1613 m. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapio leidybos aplinkybės. Žemėlapis yra tikrai išskirtinis Lietuvos kartografijos, apskritai kultūros, istorijos faktas, o prisiminti mus verčia du dalykai. Pirmasis – tai šiais 2024-aisiais sukanka lygiai 475 metai nuo šio žemėlapio sumanytojo ir mecenato Mikalojaus Kristupo Radvilos našlaitėlių gimimo. Jis pats šio žemėlapio legendoje taip ir įsirašė, kad žemėlapis sukurtas jo darbų, rūpesčių ir lėšomis. Antras dalykas – šiais jubilėjiniais metais vis dar pasitaiko žiniasklaidoje ir apskritai viešojoje erdvėje teiginių, kad vienintelis šio Lietuvos kultūros istorijai labai svarbaus žemėlapio originalas saugomas Upsalos universiteto bibliotekoje. Štai šituos teiginius ir pamėginsiu jums pakomentuoti ir kai kas stereotipiškai jau seniai kai kurias klaidas įsigalėjusias jas paneigti. Labai trumpai priminsiu aplinkybės, kaip gimė šis žemėlapis. Manoma, kad jo leidyba ir su leidyba susiję dalykai prasidėjo jau 16 amžiaus paskutinėme dešimtmetyje. Taigi jis buvo rengtas apie 1590-uosius ir 1600-uosius metus. Vilniškis Lenkų kartografijos istorikas Stanislovas Aleksandrovičius yra paskelbęs istorinių dokumentų rodančių, kad vienas pirmasis žemėlapis galėjo būti paskelbtas daug anksčiau negu mums pažįstamas štai tas 1613 metų LDK žemėlapis. Yra išlikę laiškų, kuriuose, tarkim, vienas laiškas pačiam kunigaikščiui Radvilai našlaitėliui, kad žemėlapio prekyba Gdanske 1607 metais nelabai sekasi. Taip pat žinoma, kad žemėlapio vieną ar kitą egzempliorių kunigaikštis dovanojo, tarkim, Prakos jezuitų kolegijai ir kitoms Europos jezuitų kolegijoms, kuriuose mokėsi tuo metu jo vaikai. Bet mes turime žinoti, kad tai yra kitas ankstesnis žemėlapis, dėja, jokio egzemplioriaus išlikusio neturim, vadinasi, nežinom nei kaip jis atrodė, nei kokio dydžio jis buvo ir koks mastelis. Ir, žodžiu, ateities tyrėjai galbūt dar ko tam tikrų žinių apie tą pirmąjį Radvilos našlaitėlio žemėlapį tikėkimės dar suteiks. Dabar grįžkime prie 613 metų. Būtent ši data yra išgraviruota žemėlapio legendoje. Tai yra žemėlapio varinės plokštės, varinės lentos graviravimo data. Žemėlapio leidėjas yra Amsterdamo kartografas, žymus kartografijos leidėjas Vilemas Blau. Žinoma, kad jis į Amsterdamą atvyko apie 1600-uosius, pradėjo savo veiklą ir labiausiai išgarsėjo kaip gaublių leidėjas ir sieninių žemėlapių leidėjas. Jis yra išleidęs didelio formato Europos 1608 ir 1612 metais, taip pat Vokietijos, Italijos ir kitų Europos valstybių žemėlapius. Ir štai šioje eilėje, šioje Europos šalių grupėje mes turime 1613 metų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapį. Žodžiu, Blau šį žemėlapį leido kaip sieninių žemėlapių leidėjas. Tada turime tokį datų tarpą iki 1630 metų, kai Blau 30-aisiais be žemėlapių ir gaublių leidybos nutarė pradėti ir atlasų leidybą. Kodėl? Todėl, kad
apskritai kartografijos leidyba 17 amžiaus pirmojoje pusėje Niderlanduose labai klestėjo. Žemėlapių paklausa buvo didžiulė. Amsterdame tame toje pačioje gatvėje, kaip Viljamo Blau leidykla, buvo įsikūrę jo konkurentai, labai garsi Gerardo Merkatoriaus įpėdinių, Hondijaus ir Jansonijaus leidykla, ir ji leido taip pat didelius atlasus su Europos žemėlapiais. Ten buvo ir Merkatoriaus Lietuvos žemėlapis Litvanijai. Tai štai Blau, nutaręs praplėsti savo verslą, jam pasisekė dalį varinių plokščių, kaip tik ir nupirkti iš savo konkurentų, tai yra Jansonijaus našlės. Manoma, kad 37 vario plokštės jam jo buvo nupirktos iš Jansonijos. Tarp kitko, reikia pasakyti, kad jo Viljamo Blau tikroji pavardė irgi yra Jansonijus. Tai yra latinizuota forma, olandiškai Janšunas. Ir labai dažnai jau tuo met į šios dvi kartografijos leidybos oficinos, tai yra ir leidykla, ir spaustuvė dar kartu, jų funkcijos neišsiskyrusios, buvo labai dažnai painiojamas. Ir net 19 amžiaus Vilniaus garsusis kartografijos tyrėjas profesorius Joachimas Lelevelis savo atlasuose rašydamas pastabas, nes jis buvo ir bibliofilas, mokslininkas bibliofilas, rinkė senuosius atlasų originalus ir parašęs. Štai kai, kokiu būna tyrėjų, čia aš taip laisvai perfrazuoju jo mintį, kad jie neskiria Blau nuo Jansonijos. Tai va šitą Jansonijų ir turėjo galvoje Lelevelis. Taigi, grįžtam prie Blau. Jo atlase, kuris vadinosi labai įdomiai, jis taip tiksliai įvardyja, kasgi jo naujai pradėtame atlase yra. Atlasų pavadinimas, jau išvertus į lietuvį, kalba būtų toks. Ortelijaus teatro, o čia paaiškinsiu, kad Ortelijaus teatras tai yra garsaus kartografijos sudarytojo, Abrahamo Ortelijaus atlasas, kuris taip ir vadinasi Teatrum Orbis Terrarum, tai yra žemės teatras. Taigi, grįžtam prie Viljamo Blau atlaso pavadinimo, Ortelijaus teatro ir Merkatoriaus atlaso, o Merkatorius pirmasis savo žemėlapių rinkinį pavadino atlasu, ir mes jau dabar labai visuotiniu sutarimu tokį leidinį, kuriame yra sudėti vienodai apipavidalinti vienodo formato ir vienodo mastelio žemėlapiai, vadiname atlasu. Tai vėl grįžtu prie Blau, jo pavadinimas buvo Ortelijaus teatro ir Merkatoriaus atlaso apendiksas, ar kitaip tariant priedas. Jis norėjo parodyti, kad jis leidžia priedą, tai yra be šitų žemėlapių, kuriuos jis perpirka iš Jansonijos leidyklos, jis turi kitų žemėlapių, kuriuos gali pateikti savo pirkėjams, skaitytojams. Ir štai 1631 metais, tų metų pirmoji laidoji atsiranda ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 613 metų žemėlapis. Bet jis buvo labai didelis. Štai dabar aš jums parodysiu reprodukciją šito didelio sieninio žemėlapio. Ši reprodukcija ir jos originalas yra iš Vilniaus universiteto bibliotekos, bet ją čia aš noriu jum pateikti vien dėl to, kad jūs daugmaž įsivaizduotumėt, kokio dydžio buvo šis žemėlapis. Jis iš karto buvo išgraviruotas kartu su Dniepro upės žemupio žemėlapiu ir apačioj Radvila Našlaitėlis paaiškino palankiajam skaitytui, kodėl prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapio jis pridėjo Dniepro žemupį, kad tai yra labai svarbi laivybai upė, kurioje šio žemėlapio dalyje yra pavaizduoti slenkščiai. Ir kad ši upė yra viena didžiausių Europoje ir lygiuojasi nebent tik tai su Dunojomi. Tai vat štai tokio dydžio žemėlapis yra saugomas ir dabar
Upsalos universiteto bibliotekoje. Dabar trumpam sustokime prie Upsalos universiteto egzemplioriaus. Kaip jau minėjau, labai dažnai ir šiandien dar rašoma ir teigiama, kad vienintelis tikrasis 613 metų LDK žemėlapio originalas saugomas Upsaloje. Tai nėra tiesa. Dabar paaiškinsiu, kodėl. Matysim Upsalos egzempliorių, bet jeigu mes jį lyginsime štai su šituo esančiu Vilniaus universiteto bibliotekoje, o toks vat, pat žemėlapis yra saugomas ir Kazio Varnelio namuose muziejuje, jo reprodukciją jūs galite atidžiau arba ten apsilankyti, arba pasižiūrėti Lietuvos nacionalinio muziejaus išleistame albume Lietuva žemėlapiuose. Tai štai dabar dar kartelį grįžtu, kuogi Upsalos universiteto egzempliorius skiriasi štai nuo šitų. O skiriasi tuo, kad skirtingai nuo va čia matomų šių sieninių LDK žemėlapių, jų apačioje Upsalos universiteto egzemplioriuje priklijuotas tekstas, kurį paruošė šio žemėlapio vienas iš kolektyvinio būrio rengėjų, tai yra Tomas Makovskis, garsus raižytojas, dailininkas. Galim drąsiai teikti, kad tai jo tekstas, todėl kad po teksto gale jis taip yra ir pasirašęs, tiesa inicialais TM ir santrupa Georg P, reiškia Lenkijos geografas Tomas Makovskis. Tas tekstas buvo reikalingas Europos ir žiūrovui, ir žemėlapio naudotojui. Jame Tomas Makovskis paneigė įsigalėjusius stereotipus apie Lietuvą, kaip labai atsilikusi, sunkiai pasiekėme kraštą. Žodžiu, tai yra tokia klaidos ištaisimo intencija. Tai štai Upsala turi tą jau minėtą Makovskio parengtą tekstą ir dar šonuose iš visų pusių turi tokį gana didelį ornamentinį bordiūrą. Tai yra ornamentinis apvadas, kuris yra lygiai taip pat priklijuotas. Lietuvoje saugomose egzemplioriuose va šitų dviejų dalykų mes neturime. Bet jeigu atidžiai pasižiūrėsim ir Upsalos universiteto, ir Kazio Varnelio muziejaus žemėlapio egzempliorių, ir Vilniaus universiteto bibliotekos, o ten yra ne vienas, o keli šie didelių žemėlapio egzemplioriai, pamatysime, kad jie yra identiški. Pirmiausia, ką turiu galvoj sakydama identiški, jie yra visi suklijuoti iš šešių dalių. Tai yra atspausti iš šešių plokščių. Ir jeigu atidžiau pasižiūrėsite reprodukcijas, tas klijavimo vietas jūs galėsite drąsiai pamatyti. Štai čia, jos nėra proporcingos. Štai čia, matau, ir reprodukcijoje gan aiškiai matyti, kur yra žemėlapis suklijuotas. Va čia yra plokštė, viena plokštė, šita yra daug mažesnė plokštė. Žemėlapio šito kampo, apatinio kampo yra didesnė ir mažesnė, o Dniepro žemupis yra irgi suklijuotas. Apskritai sieniniai Niderlandų žemėlapiai, o tie didieji Europos žemėlapiai dažniausiai ir būdavo klijuojami iš šešių gabalų, nuo šešių plokščių, bet taip pat yra ir 12, netgi ir 16 iš gabalų suklijuotų plokščių. Kodėl dabar dar paaiškinsiu, kodėl iš kur atsirado tas stereotipas, kad Upsaloje yra vienintelis originalas. Apie tai pirmą kartą pranešė dar 1913 metais lenkų mokslininkas, kartografas Liudvikas Birkenmajeris. Ir jis ir parašė tokią džiugę to meto visuomeniai žinutę, pagaliau surastas garsusis žemėlapis. Surastas ta prasme, kad nuvykęs į Upsalą, jis jį pamatė kabantį ant sienos. Ir tai yra tiesa. Dabar jau prieš 30 metų, 1993 metais, Günteris Šilderis, tai yra Niderlandų kartografijos istorikas, Utrechto universiteto
darbuotojas, profesorius, išleido sieninių Nyderlandų žemėlapių bibliografiją ir ten jis užfiksavo, kad sieninis žemėlapis yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės graviravimo data 1613, yra ne tik Upsaloje, bet ir Veimare, hercogienės Anos Amalijos bibliotekoje. Ten jis irgi kabo ant sienos. Dabar jau pažindami ir Upsalos, o taip pat ir Veimaro egzempliorių, galime juos palyginti. Kuo jie skiriasi? Aš tai turiu tokią nelabai kokybišką, nedidelę kopiją. Tai yra Veimaro universiteto, atsiprašau, Veimaro Anos Amalijos bibliotekos egzempliorius. Kas krenta į akis? Šitas egzempliorius turi irgi apvadą, tokį nedidelį 2 cm apvadėlį ornamentą, bet atidžiau įsižiūrėjęs kiekvienas pamatys, kad jis yra iš karto, jis yra nepriklijuotas tas ornamentas, o yra iš karto išgraviruotas pačioje žemėlapio plokštėje, vario plokštėje. Na štai, kad galima būtų dar galbūt mažiau susipažinusiam su šiom leidybos aplinkybėm, peripetijom, lengviau įsivaizduoti, va štai taip atrodo, čia sumažinta, aišku, kopija, reprodukcija, va taip atrodo nespalvintas šitas apvadėlis, kuris buvo iš karto išgraviruotas didelėje 4 plokščių Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 613 metų žemėlapyje. Veimaro egzemplioriuje, lygiai taip pat kaip ir Upsalo žemėlapyje egzemplioriuje, yra tas pats, va čia pačioje priklijuotas Tomo Makovskio tekstas. Bet esmingai šie du žemėlapiai skiriasi tuo, kad vienas iš jų yra padarytas iš 6 plokščių suklijuotas, o kitas tik tai iš 4. Kitaip tariant, štai šitos Veimaro, žiūrėdami į Veimaro egzempliorių, matome, kad jos yra labai proporcingos. Štai klijavimo vieta yra viena plokštė, antra plokštė yra kartu su Dniepro žemupiu, apatinė ir abi apatinės plokštės. Kuris iš jų egzempliorių yra ankstyvesnis? Ar galime teikti, kad Upsalos universiteto bibliotekos egzempliorius yra tas tikrasis originalas? Tikrai ne. Iš karto šitą pasakau ir dabar pamėginsiu dar pakomentuoti, kodėl taip yra. Tiesa, vat, reiškia, turėdami 4, iš 4 plokščių atspaustą žemėlapį, mes jį dar galėtumėm pamatyti ir jis tokį patį egzempliorių turėjo, tik tai aišku, be to priklijuoto Tomo Makovskio teksto, turėjo ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kartografijos vienas didžiausių kolekcininkų bibliofilų Tomas Nevadničianskis, deja mus palikęs jau prieš 14 metų 2010-aisiais. Tai buvo kolekcininkas par excellence, tarp kitko vilnietis, jautęs daug sentimentų Vilniui ir Lietuvai, ir 2003-aisiais savo didelis gražios kolekcijos žemėlapius atvežęs ir čia Vilniuje suruošęs parodą. Tos parodos katalogą yra apipavidinęs žymus lietuvių dailininkas Alfonsas Žvilius ir to žemėlapio, Nevodničianskio žemėlapio reprodukciją jis panaudojo parodos katalogoje apie pavidalinti viršelyje. O štai čia yra sumažinta Nevodničianskio žemėlapio reprodukcija. Skirtingai nuo Veimaro egzemplioriaus, Nevodničianskio egzemplioriaus štai ta graviruotas, tas rėmelis, jis yra nedidelis, jo plotis yra tik 2 cm, jis ir labai kruopščiai nuspalvintas žalia spalva. Deja, Veimaro egzemplioriuje labai atsainiai, nekruopščiai, yra spalvintas ornamentas, tas 2 cm ornamentėlis, raudona spalva ir aš įtarčiau, kad jis yra spalvintas gerokai vėliau. Ko gero, na, taip suprantant žemėlapio grožį, o čia šiaip jau turiu į paraštį pasakyti, kad žemėlapiai visi buvo spalvinami
ranka. Vadinasi, kiekvienas egzempliorius yra kažkuo kitoks. Tai čia, ko gero, yra gerokai vėliau šimtmečių ar vėliau tai pagražinant. Vat, ta raudona spalva, na, jis ir šiaip gerokai pasunykęs ir ta Makovskio tas tekstas yra toks ištrupėjęs, bet aišku, savo vertė yra neprilyginamas. Nes mes turim du suklijuostus Upsalos ir Veimaro egzempliorius sienui kabančius, bet lygiai taip pat. Jie galėtų, tokie pat žemėlapiai, galėtų kabėti ant sienos ir Vilniaus universiteto turimi keli egzemplioriai. Ir dabar jau Lietuvos nacionalinio muziejaus, Kazio Varnelio egzempliorius ir taip toliau. Tai štai, dabar grįžkim prie Blau, prie šio žemėlapio leidėjo Viljamo Blau, kuris, kaip minėjau, 1630-aisiais pradeda atlasų leidybą. Ir kaip sakiau, po metų, 1631-aisiais jis turėdama štai paklausą turėjusi sieninį Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 13 metų žemėlapį, jį įdeda į atlasus. Kaip galima buvo tą padaryti? Tiesiog šitas plokštės, nu čia sumažina reprodukciją, jis įriša į atlasą. Tada kaip tos plokštės pasidaro? Čia atlaso vienas atvartas, jos pasvyra viena plokštė, antra, trečia, ketvirta. Kas atsitinka? Atlaso, jau įrišto atlaso, skaitytojas visai nemato LDK visumos, jis mato keturis fragmentus. Ir nu, taip keisčiausiai tai atrodo tie fragmentai, kurie yra kartu su išgraviruota Dniepro žemopio žemėlapiu. Ir jų reprodukcijų mes turime. Dar Kortas Kijeve 1910 metais, išleisdamas senųjų žemėlapių atlasą, juos reprodukavo. Ir štai Blau tais pačiais 1631 metais, matydamas, kad toks atlasas nelabai nepatogus, ką Blau leidyklos leidėjais padarė. Jie šito didelio žemėlapio kartu su žemopiu, tai yra to egzemplioriaus, kuris yra Veimare, kuri turėjo Nevudnicenskis, dabar šita ta visa kolekcija yra Krokuvoj, karalių pilyje, nupjauna va šitą ornamentinį apvadą, tiesiog jį pašalina ir atskiria nuo LDK žemėlapio Dniepro žemupį. Ką mes turime? Mes turime tik tai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapį be šito apvado, vadinasi, ta dalis tampa, kadangi čia nusipjauna, ji jau yra sudaryta iš keturių plokščių. Štai kaip ji atrodo. Kaip atrodo tas padalytas, perdarytas, pertvarkytas žemėlapis. Jis irgi yra impozantiško dydžio. Nebematom Dniepro, nebeturim tos 2 cm ornamentinės juostelės, bet šitokį, va, čia yra originalo dydžio reprodukcija iš Vilniaus universiteto bibliotekos, bet šio žemėlapio originalų yra ir Vrublevskių bibliotekoje, ir Lietuvos nacionalinėme muziejuose, ir Varnelio muziejuje, ir kitose institucinėse bibliotekose, o dabar, aišku, taip pat ir privačiuose rinkiniuose. Taigi, Blau šitą žemėlapį tiesiog sulanksto. Va taip sulenkė du kartus, jis pasidaro tada tas sulankstytas štai tokio dydžio ir tiesiog taip sulankstytą žemėlį įdeda į atlasą. Neįriša, nes jo neįmanoma įrišti. Jis tiesiog yra įdedamas į atlasą ir tada nusipirkęs atlasų lankį gali jį išsiimti, o tiesa, kas atsitinka su Dniepro žemupiu. Dniepro žemupis irgi sudarytas iš dviejų, irgi sulenkia, bet dažniausiai tas sulenktas Dniepro žemupio žemėlapis jau dedamas ne prie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės aprašymo, o dedamas prie Azijos šalių, tarkim, prie universiteto bibliotekoje dažniausiai prie Turkijos aprašymo. Reiškia, jau čia ir chronologinė prasme turpučiuką mėginama kažkaip taisyti tą situaciją, nes žemėlapis šiaip tai yra iki unijinis.
Bet čia ir buvo Radvilos našlaitėlio toks sumanimas. Nors Lietuva jau susisaiščiusi unijos pažadai su Lenkijos karalystė, štai šitas žemėlapis liūdija tą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didybę, dar Vytauto laikų didybę iki kartu su Dniepru svarbiausia kunigaikštystės upe. Kai kuriuose atlasuose dabar žinomuose Europos bibliotekuose šitaip sulankstytas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapis dar specialiai tvirtinamas, kai bibliotekininkai vadina uodegėle, tam, kad jis neiškristų ar piktavališkai kažkas jo neišimtų. Žodžiu, žemėlapis tampa toks išskirtinis visoj kartografijos atlasų leidyboje, nes su jokių kitų žemėlapių leidėjai taip nesielgė. Jie visi yra vienodo dydžio, tam, kad būtų sudaryta specialaus didelio dydžio atlasas, tai yra knyga, tai yra žemėlapių knyga. O štai šitas yra kitoniškas. Ir šitas žemėlapis taip atskirtas, pirmą kartą, kaip minėjau, pasirodė 1631 metų laidoje ir buvo dedamas iki pat 1649 metų, kuomet dėl savo nepatogumo jau Viljamo Blau sūnus, Joanas Blau, perbraižė kitą žemėlapį. Čia yra reprodukcija iš Vilniaus universiteto bibliotekos, jis labai, jos spalvos netitinka originalo dėja, tai yra sena reprodukcija Vagos leidyklos išleistų žemėlapių prieš ketvirtį amžiaus 1999 metais, bet iš jos galima matyti. Tai yra visiškai pagal tą patį žemėlapį. Tik tiek jis yra, taip pirmą kartą jį žiūrintim, jis gali pasirodyti toks kitoniškas, neįprastas, nes jis yra orientuotas ne į šiaurę, kaip mes esam supratę, kad žemėlapio viršuje yra šiaurė, o jis yra orientuotas į vakarus. Bet tai buvo įprasta 17 amžiams leidėjas. Kitaip sakant, jeigu mes norim surasti Baltijos jūrą ir Lietuvą, jį reiktų va šitaip žiūrėti. Bet parengtas jis ir išraižytas Joano Blau yra visiškai pagal 613 metų žemėlapį. Ir štai tokio čia originalo dydžio jūs jį matot, jis yra sulenkiamas ir jis tada jau atitinka visų kitų tuo metu leidžiamų garsių Blau atlasų dydį. Bet dar yra tokių įdomių dalykų, kad tarkim štai šitas didysis mano rodytas, jis kartais pasirodydavo Blau atlose netgi apie 670-uosius. Tuo noriu pasakyti, kad Blau leidykla, tai yra ta, kaip minėjau, komercinės leidybos aukso amžius, buvo pasiruošusi savo pirkėjams, žemėlapių naudotojams įtikti visokiais būdais. Jeigu reikėdavo sieninio žemėlapio, atėjęs pirkėjas galėjo įsigyti jau atspausdintus lakštus ir pats susiklijuoti, nusipirkti apvadą ir jį priklijuoti, nusipirkti paaiškinamąjį tekstą arba nusipirkti be apvado ir be paaiškinamo teksto. Vadinasi, Viljamas Blau pradėjęs atlasų leidybą lygiai taip pat galėjo leisti ir sieninių žemėlapius ir tame tarpe ir Lietuvos didžiosios kunigaikštystės 613 metų žemėlapį. Jis funkcionavo ir kaip sieninis, ir tuo pačiu buvo dedamas į atlasus. Čia dar tik tai galėčiau pridurti, kad labai dažnai, vat, kaip minėjau, painioja ne tik tų konkurencingų oficinų kartografijos leidėjų Jansonijų dviejų, tai yra Gvilelmo Blau, kuris po to jau oficialiai įsiteisina savo pravardę Blau, jau taip ir pasirašinėja, o kai kuriuose žemėlapiuose netgi jau 614 metų Rusijos žemėlapyje jis jau yra pasirašęs, kad išspausdinta pas Gvilelmą Blau. Taigi jo konkurentas Janas Jansonijus nuo 1636 metų perbraižo didįjį Blau žemėlapį, jį sumažina. Kaip jis atrodo? Jį priartina va, prie to, va čia Joano Blau,
Bet štai reprodukcija irgi yra ta pati iš Vagos leidyklos reprodukcijų, matot jo dydį, jis yra va to klasikinio atlasų dydžio ir patogus, bet tai yra visiškai kitas žemėlis, kito leidėjo, bet ir apipavidalintas labai panašiai ir visos proporcijos išlaikytos ir kreipiniai, tai yra žemėlapio legenda, jos tekstas žemėlapio, paaiškinamieji tekstai yra identiški ir šitas žemėlapis lygiai taip pat konkuruoja su didžiuoju, bet jau kitos Jansonijos leidyklos. Jansonijos tai yra Gerardo Mercatoriaus įpėdinių leidyklos. Taigi, jau dabar sumuojant, apibendrinant, ką norėčiau pasakyti. Kaipgi reikėtų taisyti tas stereotipines klaidėlės, jos aišku nėra esminės, bet norėtųsi, kad ir visi žinotumėm. Tai pirmiausia, reikėtų, nu atsiūlyčiau, nesakyti ir nerašyti, kad vienintelis egzempliorius yra saugomas šio žemėlapio originalas, taip dažnai sakoma. Vienintelis išlikęs originalas yra saugomas Upsalos universiteto bibliotekoje. Naujausi kartografijos istorikų tyrimai, turiu galvoje Aleksejaus Adamovičiaus straipsnius parodė, jis savo tyrimuose šis kartografijos istorikas yra tiksliai nustatė, kada galėjo būti išspausdintas Upsalos universiteto žemėlapio egzempliorius. Tai yra 1635-38, tikėtina, kad 38 metai. Vadinasi, jis yra gerokai vėlyvesnis už Tomo Nevodničianskio egzempliorių, už Veimaro egzempliorių ir visus kitus egzempliorius, kurie turi štai tą plokštyje išgraviruotą nedidelį ornamentinį apvadą. Tai vadinasi, teikti, kad jis yra vienintelis originalas, tikrai jau nebereikėtų sakyti. O kalbant apie sieninius išlikusius sukomplektuotus, tai yra ir su Tomo Makovskio tekstu, bet atlasuose tas pats tekstas buvo dedamas žemėlapio antrojo pusėje. Na, bet vis vien, sakykime, seniai sukomplektuota, seniai suklijuotų. Tai turim kalbėti apie du, apie minėtą Upsalos ir Veimaro, bet jau šiaip, vat, kaip minėjau, ta data 1638 metai rodo. Kitaip tariant, jeigu mes pasakysim, kad jo išlikusių egzempliorių nėra tiek mažai, būsime visiškai teisūs, nes Upsalos egzempliorius galėjo būti atspausdintas lygiai tuo pat metu, kaip kad Vilniaus universiteto egzempliorius. Apie tą Upsalos egzemplioriaus išskirtinumą, kad jis nėra išskirtinis, tai jau gerokai prieš ketvirtį amžiaus yra pradėjęs sakyti ir rašyti jau mano minėtas Tomas Nevodničianskis. Man teko du kartus teko proga lankytis jo namuose, matyti jo asmeninę kolekciją Bitburge, Vokietijoje. Ir jis taip tiesiog paprastai papasako. Sako, pasiėmė už rankos Aleksandrovičių, Stanislovą Aleksandrovičių, irgi vilniškį kartografijos istoriką. Nuskrydom į Upsalą, pasižiūrėjau, kad jis yra suklijuotas iš 6 dalių, vadinasi lygiai toks pat, kaip ir mano dalykai. Bet tai, žodžiu, visą, ką aš jums dabar papasakoju, jokių būdų nenubraukė. Visų šitų mano minėtų egzempliorių, kurių dar pasitaiko ir dabar, ir Lietuvos aukcionuose įsigyti, ir juolab Europos aukcionuose, nes tų egzempliorių tiražai buvo labai dideli. Jeigu meno istorikai sako, kad grafikos buvo galima atspausti iki 1000 egzempliorių ir tada plokštė jau visiškai nusidėvė, tai manoma, kad kartografijos plokštės buvo naudojamos iki 3000, o žemėlapio atspaudų, vat kaip tik Aleksejaus Adamovičiaus teigimų galėjo būti net iki 7000. Ir vadinasi, iš tų 7000 egzempliorių, aišku, per tuos kelis šimtus metų dalis jų tikrai sunyko, sieniai apskritai labai sunkiai yra išsaugomi, bet tikrai dar jų daug yra Europos institucinėse saugyklose ir
Taip pat privačiuose rinkiniuose tikrai drąsiai galime teikti, kad originalių šio žemėlapio atspaudų turime nemažai ir Lietuvoje. Ačiū uždėmesi.